Mašiną turėjome pasiimti 9 ryto. Pusė 11. Aliaska tai kieta to, kad jie turi sostinę, kuri vadinasi Žinia. Ir sostinė neturi jokio kelio. Tu turi plaukti su kokiu nors valtim arba barža, jeigu nori kažkokius dokumentėlius pasidaryti. Dabar, kai Kanados siena su Kanada uždaryta, tai iš esmės čia turi plaukti visą dieną į sostinę. Tai minimaliai gaidys, man atrodo, šio klausimu. Ėme pasižiūrėti, kokią duoda mašiną. Oi, tikrai labai daug geresnė negu mūsų. Dabar mes turime dvi mašinas. Man čia dar didesnis klausimas kyla, kuri labiau tinkanti iš tikrųjų važiuot į tokį kelią į šiaurę, ne? Nu, šita labiau tinkanti, bet turi nuomoti šitą už kiek kartų brangiau? Keturis. Ne, daugiau, penkis, šešis kartus. Penki, šeši kartai daugiau šita mašina, nes įdėta dar vieną padangą ir įdėtas tas radijušką furistų. Viskas. Nu, gal padangos kažkokios, biškiai geresnės, bet taip, tai nordis nuomot šitą mašiną užsieniečiams, tokiems kaip aš, gali kilti šiokių tokių problemų, nes tu turi turėti draudimą amerikietišką automobilio ir aš, pavyzdžiui, tokio neturiu. Bet norėčiau turėti, bet neturiu. Tai žodžiu, vakar paprašė, sakė, ar bus papildomas vairuotojas. Tai už papildomą vairuotoją reikėjo 10 baksų už dieną pridėti, nu tai tas ok, bet tarp papildomas vairuotojas turi turėti savo amerikietišką draudimą, kurio, kaip suprantat, aš na, neišein. Sunku žmogus iš tikrųjų. Tai va, ir dar kitas dalykas. Vairuotojo pažymėjimas, prašė vairuotojo pažymėjimo ir ant vairuotojo pažymėjimo turi būtinai parašyti angliškai driver license. Tai kadangi ant mūsų vairuotojo pažymėjimo ten kokiam 20 kalbų prirašyta ir suradus tą žodelį, sako, o, tai tada jau tinka. Bet šiaip tai įsinomot, kaip suprantu, bent jau šitoj kontorai, tai galimybių, jeigu nesi amerikonas, tai gali ir nepavykti. Šiaip tai džipai nesuvokiamas mašinas iš tikrųjų. Aš dar nemačiau, kad taip varvėtų mašina. Kodėl jinai bėga, nuo ko? Čia tas, aišku, tas purvas pastoja visur turi. O kas čia? Viskas gerai. Bet kodėl į vidų laša? Gal bičkai pavalyti. Kodėl? Kas kelionėje mūsų laukia? Galbūt įspūdingiausia vieta. Turime tokią brošiūrėlę, kaip važiuoti, kur staptelėti ir ką pamatyti. Įspūdingiausias vietas. Įspūdingiausias kampelis yra... Shit corner. 126,5 mylios nuo Q. Gerai, nesvarbu. Nekam neįdomu iš tikrųjų. Gerai. Štai taip, paliekame vieną automobilį, turime mes jų daug. Užėjikite. Sveiki, šoferas. Labas, čia daugiau lašarinė. Pameskit mane, prašau, į gerkties vandenino, ačiū, iki. Ok, čia yra, nu ką, susimušant geros kelionės. Nesutik bezdžion. Na štai, pasileidome į kelią, o paėmė ir banginį. Taip, pasivažinėjo, taip turime šoferį. Hello. Taigi, iki mūsų tikslo, Dead Horse yra... Aš jums pasakysiu 482 mylios arba kitai tariant 11 valandų vairavimo. Žinant, kad čia už mažiau nei valandos baigsis asfaltuotas kelias, tai gali tapti po to biškį sudėtinga kiek važiuoti. O iki pusiaukelės, Coldfoot vadinasi vietovė, yra 6 valandos vairavimo. Šaltos pėdytės, ten yra degalinė, sako, jeigu matai degalinę, būtinai užsipilk. Ir jeigu matai ir bilę ką, bet kokią aktyvitį. Ir tau užsipilk, turiu omenyje. Taigi, mums davė ir tą raciją, kur dušmanai šneka. Dings internetas, dings radijos, dings ryšys. Na ir taip toliau.
kaip tai prisnikti vėl. Taigi vakar dar jau buvo perspektyvų. Bet va saldutė jau lenda. Primenu, rytoj gegužės pirmoji, taip? O, dar buvo žmonių. O va, paskutinis pavasario mėnuo. Minutį užmigau, kur tu čia mus atvežiai. Božemoj. Po truputėlį mus pratina prie šūdino kelio, kaip supratau, ne? Atrodo, kad taip. Jau tu asfaltu čia mažiau. Kur asfaltas? Karšta, vyrai. Jukono vyrai atvažiuoja purvini. Sakai, labai nemėgsta. Tokių kaip mes. Žodžiu, bet visai neužilgo mūsų laukia jau tik tais žvirkelis. Kaip patiko per tą trumpą laiką žvirkeliukos? Nu ką, čia kol kas nieko, keletą trakų, bet ačiū Dievui, vien staigaus posūkio, tai į kelnes nepridėjau. Taip va, biškį užteko vietos, biškį pastraukti, bet jeigu taip ant staigaus posūkio, tai... O, vėl. Vėl žvirkeliuko. Ganiai, iškai. O, koks kaimas. O ten asfaltas toliau vėl. Čia va tas jausmas kaip, kad į kaimą važiuoji. Oh, no service. Oh, super. Oh, yeah. Oh, yeah. Pranešė. Ai, nieko nėra. Ah, super, yeah. Next 460 miles. Oh my gosh. Sveikinu atidarius Dalton Highway. Patenkinta į kelią žiūrim. Taigi, pasitaisysiu savo tragiškąją šukuosiną, nors mama sako, kad šita šukuosina yra pati gražiausia pasaulyje. Ir vaikas pasaulyje. Dar vaikas gražiausias. Tai kas jo, abejojo to, tegu įsispirė savo į subinį. O taip. Va taip. Žodžiu, Dalton Highway. Skaičiau, kokie yra patys baisiausi, tragiškiausi keliai pasaulyje. Nu, tai šitas įeina į kažkokius tai topus. Šiaip jau turbūt jo klaikumas yra tame, kad jisai apie, kiek čia, 400 mylių, apie 700 kilometrų. Va, išbandymas pirmas. Sigi, nenuvaryk man į griovį. Va, atvažiuoja murzius. Ir murzina kitus. Kaip būtų prikolas, jeigu skiščio nėra. Link savęs patraugalo. O, pristabdyk. Gerai, pirmieji apžvalgos momentai, mašina jau po truputėlį apsiškama. Ir niekur nuo to negalima escape padaryti. Taigi mūsų murza, jau aptaškė. Jau biški murzinasi. Gerai. Ką? Jamesas Daltonas, kaip suprantu, su keliais neturėjo jokių didžių ir iškelių pasiekimų. Žmogus yra pastatęs Astravą? O, wow. Gerai, nu tai yra žmogus, kuris yra Ignaliną pastatė. Nu, žodžiu, jis yra maladėts. Tik tai jo kelias yra labai labai šūdinas. Sveiki. Ups. Yes. Sveiki. Jeigu Daltonas statė kelią šitą, tai nėra labai didis specialistas šio amato, arba jį įkišo tėvas. O toliau tingiu net ir skaityt, kas jis toks. O dabar eikime, čia jūsų tas makaluojasi. Eime. Paskui mane. Ką tėvai to ze ar cips? Let's say Arctic Circle. Ai, nu jo. Tai va. Ulkam Arctic Dubai. Gerai, iš tikrųjų tai rimtas bairis. Čia yra kelias nuo
Fairbanks to Prudhoe Bay. Ir nuo čia prasideda žvyro kelias. Aš esu žiūrėjęs daug per tą po Survivor, per TV6 buvo Yukono vyrai ar Yukono kelias kažkoks, kur trakai važiuoja ir ten visokis, nu žodžiu, šūdas, sunku labai. Tai va, tai o dabar klausimas toks. Gerbiamoji filmuotoja operatorė kotletų kepėja. Kaip galvojate, į kurią raidę pataikysiu metant iš sniečkaus? G, please, G. Į G. Mane prašau atminčiai foto albumui. Gerai, jungiu. Ko aš tikiuos, kad aš pataikyčiau? Pažiūrėkit, kokie yra taikymo... A, girdė! Kirsiu! Ne, tau konkrečiai reikia pasigydyt. Vešėjim į pirmą ligoninę! Atrodantis dalykas, kad čia yra... O, vos neįlipau pats savo myžalus. Wow! Žiūrėk, čia yra... Aš kaip suprantu, pavasario ženklai, pirmieji pavasario pranašai, tai yra kačiukai. A kačiukas kažkokiam ledelyje. Ledainis. Ir jis atrodo kaip lemputė. Iš tiesų, tokioje kelionėje niekada nežinai, kada bus degalinė. Jau 10 minučių. Palikom įjungtą mašiną. Ką, kačiukai? Miau, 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 miau. Su sniegučiu, sorry. Na štai taip, toliau vyksta važiavimas purvinėliu. Žinai kaip? Galima prasiprasti. Įsijung ir atsakyk. Hello, drivers. Man paspaudė ir tada turi girdėti, ką kiti sako. Ne, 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 nereik spausti, čia kalbant reikia. Ne, čia taip girdis, čia nereik prausiais laikyti. Nieko, nieko. Hell, žinai kaip? Hello, naughty driver. Visi griovis. Vienas, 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 klausykitės manęs dabar įdėmiai. Nieks neklauso. Alo. Tai naujausia informacija. Yes. Turime šaltąją pėdą. 158. Ir nudvėsusi arklį. 389. Ir... Yukon River. Yukon. Yukon. O, kelias pagerėjęs. O, jūs filmuojat mane, aš filmuoju jūs. Taip. O, wow, kaip įdomu. Šiaip netikėčiausiose vietose tas asfaltas atsiranda ir po to jisai vėl... Kažką... Aš tik galvoju, kad tiesiog turėjo ribotą asfalto... Ką tokį? Kaip tas vadinasi, tas ribotas asfaltas? Tiesiog neturėjo litų pakankamai, kad viską ištiest. Bet čia kol kas, va, biški padžiugina. Kažkodėl radiją gaudo šituose. Smagu, smagu. Smagu, smagu. Nebe smagu. Nagi, ką turime? Vamzdelį ir tiltelį. Aik, taip, iki Arctic Circle, šiam, iki Cold Foot, 102 ir iki The Horse, 3 šiam. Man patinka žmonės, kurie gal šiek tiek nuobodžiauja ar kažką galvoja, ne, gal pašaudyti reiktų į kokį ženklą ar dar ką nors. Nu, įdavai. Na, kaip matote, pridaryta reikalų. Va, pridarė. Ar važinėja čia visokie puristai? Laksa čia po kelią. Taip, rekranašiol, areal, next left, gerbimiai susirinkosi Yukono riveris ir medinis tiltelis, pašalės upelis,
Vairuoja durnelis. Labai geras yra anekdotas. Dabar dedame viltis į pirmąją mūsų matomą horizonte degalinę. Gerai, eikime į šitą kaimo vietelę. Įsivaizduoja, atidrai durys ir reikia. Shoes! Na, kiek turime? 40. Turim ir suvenyrų, ir parduotuvių. Durys. Ne, kaip sakydavo senelis, neleisk muselių. Tai viena iš nedaugelio vietelio apsilankyti ir pavalgyti. Yukon River Camp. Reikia iki čia davažiuoti. Šio. Šio. No Name Creek. Vamzelis tai kairiai, dešinė persimeta taip toliau. Cold Foot. Checkpoint. The places by gas are Yukon River Camp, Cold Foot Camp and Prudhoe Bay. Disaster Creek. Kiek? 549, oh shoot. Are you nuts? Jo. 5 PM? Su malonumu. Dar tokio brangaus nesu matęs. Ai, taksis inkludėt? Oi, labai gerai, nes galvoju dar gal papildomų kažkokių mokestėlių pridėsit. 5.50, esi pilus tokius. Ne. Kokios spalvos jūsų mašinytė? Šūdino. Ne, va, iš tos pusės pažiūrėkit. Yra šūdo spalvos mašina. $5.50. Su akivaizdoje įsipūsti smerglį. Ačiū Dievui, kad nedaug pravažiavom. Kiek? 3.8? Iš tikrųjų, tai yra įdomus dalykas, kuras brangiausias, turbūt, kada esu gyvenime matęs. A vamzdis, arčiausiai kokį esu matęs. Vamzdis nuo šito, ar taip gali būti? Įsivaizduoju į tolą reakciją. Mamma mia! Tokio žvirkelio pavydėtų daug asfaltų, man atrodo. Privažiuosiu gal jau taip jau prie pat. Ta-da! Light my fire! Akale siklo. Hello! Čia yra šiaurės pusrutulys. Kėdainis taip sako, jis dviratys dirbu, pusrutulys. Mes esame čia. Toliau, čia eina per visą Rusija. Ir kas blogiausia, kad kažkur šitoj vietoj yra Lietuva. Už va šito va, suprantat. Tai va. Tiek žinių. Kodėl blogiausia? Nu nešalta, nu kos per klausimai, aš nesuprantu. Nu tokiu nesąmonį klausinėt. Jis gal ataušė? Kokia kelnioji misija? Važiavom ir atvažiavom. Nu, ceremonmeisterį. Bim, bim. Tai, už mūsų kelionę linkėjimą, aišku, visiems. Ačiū už šį gruzinišką tostą. Visiems. Gerai, labai smagu. Žodžiu, ant sniego visada įdomu pasižiūrėti, kieno čia pėdos. Čia gal kaip koks zuikis šuliavo. Pabandom. Padedam šitą. O dabar gamtininkams įneškime šiek tiek nežinomybės. Oho, sakys, kas čia per gyvūnas? Žvaigždūnas? Kažkoks dar skrito pagulėt. Ir nušoliavo savais keliais. Kažkai, kad tu su zuikiu dvėsi.
galvoju apie šitą spaudą rašys. Alaskinį. Alaskos karštis. Karštis. Ups. O, labas, koks didelis, o, nu labukas. Kur... O, tiek, norėjo jisai ten ramen buravo, what is that? Sprite. Oho, da taip nesu matęs. Pažiūrėjau save per vidrodėlį, galvojau, kad Haris Poteris vairuoja. Žodžiu, čia yra paskutinė stotelė prieš finišą. Tai yra, norint pasiekti Dead Horse, tai yra prie Arkties vandenyno. Čia yra paskutinė stotelė kūrui, o po to 200 mylių yra nieko. Tai žiūrim, kas, kaip čia atrodo Cold Foot benzino kolonkė. Pirma, nei vienas žmogaus, poro šlangų. Turime tokias dvi knygutės kaip po... Na, paimkite ir mane... Malda knygė. Na, ir mane filmuokite su knygutės. O, sorry, aš knygutės filmuoju. Pirmiausia, žodžiu, čia kaip kokioj, nu, tipo išrenka tave Seime, žodžiu, ir tu pridėjęs ranką prie konstitucijos, sakai, kad tu nevoksi. A, jeigu reiktų pasirašyt. Nusidrožėt pieštuką. Au, yra šitas, užrakintas. Akivaizdu, kad tai... Guys, is it possible to go to Dead Horse today? Or it's just too many miles? You gotta make sure you have extra gear, it's snowing up there, the hill's pretty bad. Mes ten nuvažiavome kažkokią Aliaskos dujos įmonę ir teritorijoje bandėm užsipilti. Užsipilti kūro, o čia yra Dead Horse tipo miesteliukštis toks, iš esmės, o paštas. Žodžio. Ir degalinė. Sigučio reikia eiti į vidų. Kuras yra 4,29. Tai yra tik tais dolerių brangiau negu mieste. Nu ką, reiktų į paštą nuėti pažiūrėt gal. I know guns and knives. Nu, aš tikrai neketinu išsiminėti nei peiliukų, nei... Kročia, važiuoju 200 mylių dar jau iki pat viršaus. Kitas dalykas yra viena vieta, sakė, sudėtinga ten į kalną važiuojant sninga žiauriai. Ir, nu, taip nelabai cool yra, bet apie 4 mylės gal ten, nežinau, 8 kilai kokie, 7 ar 6. Tai va, arba galima čia pasilikti, bet dar yra 6 valandos vakaro, o temsta apie, nežinau, 10 gal 11. Tai, nu, man atrodo, čia viskas labai įmanoma nuvaryti. Kitas dalykas, čia yra tokios hatelės, kabinėlės, ir naktis kainuoja 200... Bet net nesitarė, iš tikrųjų, naktis kainuoja 205 baksų. Ar žmonės yra sick? Gerai, pilomės kūrą. Aš vis pamirštu šitą magišką rankinėlį, kad reikia pakelti. Garsas tai kaip bitas. Pabaiga. 5 golionai. Šaltis tai čia irgi fucking arktinis. Nu, mes, aišku, už poliarinio rato. Kitas dalykas, rytoj gegužės pirmoji, paskutinis pavasario mėno. O, kaip greitai vasara. Tikrai. Įdomu, bent atšyla, ar čia po žiemos ateina vėl žiema. Oh, yes. Do you have winter after winter, or you have summer? It seems like it's still winter. And after winter will be winter? Spring for, I don't know, 2 weeks, and then summer. For how long? 4 months. Oh no, it cannot be true. Aiškiname, šia važiuot, šia nevažiuot. Sako, kad sninga, tipo lievai. Žodžiu, neįsivaizduoju, ką daryt. Tai pasiūlo rytoj. Hebra. Bet aš kažkaip amerikonas netikiu, bliau. Nors jie ką tik pravažiavo, bet aš kažkaip netikiu jų, kad ar yra labai sudėtinga ten, pavyzdžiui, apie tą kelią, kur dabar važiavom, sako, oi.
Pravažiavau normaliai, nieko. Žodžiu, vieta, kur visi susitinka. Tie patys čiuvakai, kur apie kūrą pasakoja. Žodžiu, nusprendėm greičiausiai pasilikti šitam kaime. Nes kaip ir, nu, sakyti, kad čia sutemo, tai negaliu sakyti, nes čia beveik netemsta niekada. Bet jau 8 valandas vakarą, nes su tais prašnekėjom 2 valandas, kaip čia sunku ar nesunku važiuoti, nežinau. Aš kaip visada amerikonų vėlgi nevertinu visiškai objektyviai, kaip kad lietuvis pasakytų. Jis dar geriau nevažiuok maždaug, arba pohui. Tai vat aš tokius vertinimus labiau vertinu. Tai va, tai dabar gausias, kad reiks pasilikti, rytoj važiuoti prieki 6 valandas, po to atgal. Kažkokių žiemos šachtininkų būdelė. Priminsiu, $220 naktis. Tikrai įdomus padargai. Iki kur eiti? 23. Čia irgi geras skylė šiaip. O kas jis sakė, jeigu patiks, tai, tai gyvenkit ar ką? O žiūrėk, stilių turinti savo. Kaip kabinė. 219. Tokia vieta, čia gali ir knygas pradėti rašyti, ir, ir, ir maldas. Ir... Šiaip tai žinai, pavyzdžiui, čia nėra ką veikti, tai galėjai anksti miegot, bet negalėjai anksti miegot nešviesu visada. Nu kažkokia depresija. Gali gerti, bet tada atrodys, kad geri dieną. Na štai, 9 valandos vakaro iš tikrųjų, kaip ir, nu, ne tai, kad miegot, bet jau reiktų nepamiršt, kad už valandos kokios jau naktis ir reiktų miegot. Vaikučiam. Labanakt vaikučiam. O, vau, wow, čia vienam vakarui. Vienam vakarui. Aš neįsivaizduoju, tai prasme, ką čia reiktų, jeigu taip veikti visą laiką. Aš jaučiu, na, man tingėtųsi kažką labai daug dirbti. Aš jaučiu, turbūt, ieškočiau, iš ko galima spiritą išgauti. O jau, kokia čia subinė? 240 mylių iki pat viršaus. Noriu pranešti tik tai džiugę žinę, kad nevyksta jokios ekskursijos pažiūrėti Arkties vandenyną. Aš niekada negalvoju, kad žmonės ims pinigus pasižiūrėti į vandenį. Ir jisai aptvertas. Tu turi iš diedo pirkti ekskursiją už 7 baksų, kad tas tave nuvežtų pro apsaugą pažiūrėti į vandenį. Nu, ar ne absurdas? Man kitas įdomesnis dalykas, kodėl mano triuskai yra. Kodėl, kas triuskam atsitiko? Ne. Ta prasme. What the fuck? Ne, bus visu tokiais karčiais. Kas turi atsitikti triuskų? Žodžiu, nusprendėm, kad reikia stalą, pseudo stalą. Čia, man atrodo, karšti vyrukai garą nuleisdavo sėdėdami ant šito soliuko. Kitaip tariant, pirsteldavo sėdėdami. Žodžiu, čia kažkoks giminės balius dabar pasidarė. Kur gimėm, kur augom, kur žemė gimtėm. Tiesą sakant, čia dainuoja viena top blogiausių dainininkių pasaulyje. Net taip ir blogiausia. Nu, toks pagrabinis balsas. Nu, rimtai pagrabinis, mam, nu, nepyk. Tu, žodžiu, labai daug uždirbtum pinigų pagrabę. Labai daug uždirbtum. Pagrabę būtum labai labai samdoma, iš tikrųjų, dainu. Nes moki ir balselį pavirpint. Gerai, viskas, žiūrim, ką turim. Kur žodžiu, atvažiavom tokiu nelabai tinkamu metu, nes šiaurės pašvaistės jau nelabai įmanoma pamatyti. Nors, tipo, sakoma, late
vėlus balandis gal dar įmanoma, bet čia kažkaip nebededam vilčių. Bet aš dėl kito dalyko biškai bejoju. Šiaurės pašvaistės tai gal ir nepamatysim, bet ar po šitų kopūstų nebus šiaurės pašvistės? Gerai. Nepašvitinsit? Nepjaustau. Nes matot, švitą galima paleisti labai lengvai. Kad 10 valandų jau vėlų tamsu einu miegot. Labą naktis. Labas rytas, 7 ryto. Oi, koks skirtumas nuo 10 vakaro. O,